šiaip esu žmogus, kuris netiki karinių veiksmų efektyvumu spręsti pasaulio problemas. Tačiau gynyba yra labai labai svarbus klausimas. Ir nesiginti iš mūsų pusės būtų labai naivu. Dėl to labai labai džiaugiuosi, kad mes turim gerus partnerius, kurie mum yra vertybiškai prie širdies, europiniai partneriai ir iš štatų taip pat, kurie stos mūsų barikados pusėj nelaimingų atsitikimų atveju. Ir taip pat norisi siųsti ir jiems signalą, kad jeigu atsitiktų kažkas, kas būtų ne taip, kad ir mes stosim toj pačioj barikados pusėj. Dėl to aš labai džiaugiuosi, kad NATO atvažiuoja į Lietuvą ir jie parodo, kad mes jiems rūpim ir kad mes esam vienoj pusėj.